Sveiki, šiandien paaiškinsiu, kaip instaliuotis Epson spausdintuvą į savo kompiuterį. Tai pirmą atsidarykite mūsų puslapį, užeikite į kategoriją DUK, atsidarius DUK puslapį, atsidarykite nuorodą. Galite paspausti ant čia ir atsidarys naujas skirtukas. Čia galite pasirinkti kalbą instrukcijos ir kokia jūsų operacinė sistema. Tai jeigu naudojatės Windows kompiuteriu, tai naudokite Windows. Jei turite Apple kompiuterį, naudokite Mac. Jeigu naudosite telefonę arba Androidą, pasirinkite atitinkamai. Tarkime, dabar turite spausdintuvą nusipirkę, tai galima jį susirasti būtų pagal paiešką arba paspaudę visi gaminiai, atsidarys visas sąrašas. Ir čia galite susirasti savo modelį. Tai visi EcoTank modeliai vadinasi, iš L raidės dažniausiai būna. Jeigu turite didelį spausdintuvą, tai gali būti Workforce, tai VF serijos modeliai. Tai tarkime, mes šį kartą turime šitą spausdintuvą. Pasirinkime jį. Čia galite pradėti pirmam kartui, jeigu pradėsite, tai spauskite šitą mygtuką ir toliau sekite instrukcijas, jeigu yra pirmą kartą pajunginėjamas spausdintuvas prie tinklo. Jeigu ne, tai spauskite geriausią sąranką, tai nuves jūs kaip susinstaliuoti į savo kompiuterį. Tai šį kartą parodysim šiek tiek paprastesnį dar spausdintuvą, tai būtų EcoTanko instaliacijos instrukcija. Tai pasirinkime, tarkime, L3150 spausdintuvą. Taip, tai spaudžiame pradėti. Viską instrukcija rodo, tai spauskite toliau. Iš pradžių parodys, kad reikia prijungti spausdintuvą. Čia yra rodiklės, kurios parodo, ką reikia toliau daryti. Šiek tiek palaukus, prasiseka nuotraukas, parodo, kaip elgtis. Toliau sekite instrukcijas, kai viską atliksite, jums duos parsisiųsti failą, paleiskite jį ir instaliuokite. Po instaliacijos atsidarykite savo kompiuterio, jeigu turite Windows 10 settings, arba tiesiog galite įrašyti, jeigu turite lietuvių kalbą, valdymo skydas, arba jeigu anglų kalbą turit, tai pasirinkite Control Panel. Atsidarius Control Panel, pasirinkite Devices and Printers. Kai pamatysit, kur jūsų spausdintuvas, tai dažniausiai šį kartą aš buvau instaliavęsis šį spausdintuvą, tai ant trupelės mygtukų pasirinkite Printing Preferences arba spausdinimo nuostatos ir čia galėsite pasirinkti savo nustatymus pagal nutylėjimą. Tai dažniausiai būna spalvotas pasirinktas ir dvipusis spausdinimas. Tai jeigu norit, kad vienpusis būtų ir nespalvotas spausdinimas pagal nutylėjimą, pasirinkite pilki tonai ir išjungtas. Spauskite OK ir kai perkrausite kompiuterį, šitie nustatymai įsigalios ir daugumoje programų spausdinsite vienpusiu ir nespalvotai. Norėdami pasikeisti, pasirinksite jau pačioj programai. Kaip testą aš galiu parodyti, jeigu naudojatės Word sistema, sukurkime naują dokumentą. Sveiki, testas. Ir tarkime pasižymėkime dalį žodžio raudonai. Ir dabar jeigu mes norim spausdinti, eikime File, Print. Ir jeigu norim pasikeisti nustatymus, tai reikėtų spausti Printer Properties. Jeigu tinka juoda balta ir vienpusis, tai tiesiog spaudžiame Print. Čia jau bus pasirinktas mūsų spausdintuvas. Jeigu ne, pasirinkime iš sąrašo. Spaudžiame Printer Properties ir kaip matome jau yra nustatymai parinkti. Tai jeigu norim spalvotai spausdinti, pasirinkime spalvotai, OK ir paspaudžiame Print. Nustatymai laikosi tol, kol jūs esate atidarę programą. Uždarius ir atidarius programą vėl bus nustatymai pagal nutylėjimą. Dėkui, jeigu iškilus jums problemų, kreipkitės į ForOffice.